Puiku, sugrįžkime atgal ir pakalbėkime jau apie pagrindinių funkcijų sekstakordus. Tai yra tonikos, subdominantės ir dominantės sekstakordus. Sekstakordai yra pirmieji apvertimai tų kvintakordų ir jie turi visą laiką kvartą viršuje, jos lengva atsekti. Tonikos sekstakordas susidaro nuo 3 gamos laipsnio, subdominantės nuo 6, o dominantės nuo 7. Jeigu siaurai išdėstysime. Bet jeigu ir plačiai, tai bose bus šitie laipsniai visą laiką. Atsidūrė tonikas sekstakordas būtų mi, 6 būtų le, subdominantės sekstakordas, o dominantės būtų si, bose. Dabar, kadangi yra 3 garsai, bet 4 balsai, vėlgi reikia kažką dubliuoti, kaip ir kvintakordose, kaip ir kvartsekstakorduose. Tai reiškia, kad dažniausiai mes dubliuosime primą akordo arba kvintą. Dažniausiai ir netgi pasirinkti arba primą arba kvintą reikia pagal tai, kas yra viršuje, kas yra soprane. Jeigu viršuje yra primą, tai galima tada dubliuoti primą. Nu, taip gražiausiai. Jeigu viršuje yra kvinta akordo, galima greičiausiai naudoti kvintą. Ne klaida yra atvirkščiai padaryti, kažką kitą dubliuoti, ne klaida. Bet toks natūralus dubliavimas vis tik tais smagiau klausosi. Aš taip pat pademonstruosiu, kaip tai atrodo. Reiškia, sujunkime tonikos sekstakordą su subdominantės kvintakordu, ar ne? Būtų bose mi ir fa. Mi ir fa nata. Tai tada reikėtų padaryti taip, kad melodija būtų arba prima, arba kvinta, arba do, arba sol. Teisingai, padarykim su prima. Mi, do, sol, do, nuo boso skaičiuojant metus. Ir labai labai paprastas jungimas. Bendras garsas šiuo atveju yra do, taip. Ir jis yra dubliuojamas. Tai vienas tas do turi likti vietoj, o kitas eina ir timiausia naujo akordo garsą. O laisvas garsas irgi juda kažkur į artimiausią kryptį, galbūt žeminčių atveju, laipsniškai be šuolių. Žiūrėkit. Tai. Va. Do mi sol akordas ir fa le do akordas. Mi sol do buvo jo sekstakordas. Gali būti viršutinė nata judanti. Taip netgi gražiau. Kodėl? Todėl, kad bosas juda tada į viršų, o sopranas juda žemyn. Ta priešinga kryptis. Jeigu nežinot, ką daryti, visuomet veskite priešingą kryptim. Arba taip, arba taip. Ir tada gausis toks labai gražus vis tik tais balsų vedimas, toks savarankiškas į priešingą pusę. Štai. Gali būti sol dubliuojama. Sol, do, sol, fa, le, do, fa. Irgi tiesiog, kad išvengtumėm paralelių kvintų ir oktavų, mes tiesiog paliekam bendrą garsą vietoje, do, o tą dvigubą sol į priešingą kryptį, le ir fa. Sol, sol, le, fa. Galima ir priešingai krypti. Sol, sol, fa, le. Bus taip. Kai prasideda sekstakordai, tiek daugybė variantų, čia tiek daugybė jums kūrybinių, iš tikrųjų, nieks nepasakys, ar čia teisingai, ar čia neteisingai. Svarbiausia nepadaryti poros didelių klaidų. Viena yra klaida, kad visi balsai juda į viršų arba į apačią, o, kaip sakiau, kita klaida yra tos paralelės kvintos ir oktavos. Ir dar vienas momentas vadinasi slaptosios kvintos, galbūt esate girdėję, slaptosios kvintos ir slaptosios oktavos. Tai ne tas pats, kas... Ne tam pačiam balsinėse, ne tose pačiose, nes tam balsuose, vidurinė tam pačiam. Gali būti susidaryti skirtingai. Aš tuo pat pademonstruosiu. Ką tai reiškia slaptosios oktavos, pavyzdžiui? Žiūrėkite. Slaptosios kvintos, va. sopranas nori šuoliuoti. Beje, šuoliai galimi aukštyn, žemyn, čia visais būdais. Netgi dvigubi šuoliai gali būti. Sol, do, do, fa. Čia įdomus dalykai gali būti. Sakau, svarbiausia nepažeisti tos vienos taisyklės slaptų oktavų ir kvintų. O kvinto susidaro taip. Jeigu į kvintą fa, do mes ateiname iš tos pačios krypties, paraleliškai, į viršų. Jeigu sopranas į viršų, tai ir bosas į viršų, tai blogai. Turėtų būti tada bosas eiti, turėtų žemyn kažkokiu būdu. Reiškia, kaip tai padaryti? Jeigu soprane giesmėje melodija yra sol ir do, ne? Ir aš ką tik padariau tą klaidą, harmonizuodamas pirmą akordą toniko sekstą akordu, o toliau subdominantės kvinta akordu, nes atsirado slaptoji kvinta. Vadinasi, reikia bosą vesti priešingą kryptimį negu sopraną, kad nebūtų tos kvintos slaptosios. Ir apkeisti. Iš pradžių daryti kvintą akordą, o paskui daryti sekstą akordą. Tonikos kvintą akordą, o paskui subdominantės sekstą akordą. Žiūrėkit, kaip taip atrodo. Daug geriau, nes sopranas ir bosas tada į priešinį kryptį juda, priešinį kryptimį. Vienas bendras garsas lieka vietoje, kaip visada, kitas eina į artimiausią garsą, bet sopranas tada šoliuodamas nepadaro tų slaptų kvintų, slaptų oktavų irgi taip pat. Žiūrėkit, žinokit, kad visuomet, jeigu padarot paralelinį judėjimą tarp boso ir soprano ir gaunasi antram akorde oktava tarp tų dviejų kraštinių garsų, čia blogai, arba kvinta, čia blogai. Tada vienintelė gera išeitis yra apversti akordus, reiškia, ne sekstą akordą ir kvintą akordą, bet kvintą akordą ir sekstą akordą. Tų pačių funkcijų, bet apversti. Kartais tinka ir iš pradžių kvintą akordą, paskui sekstą akordą daryti. Žiūrėkite, kaip čia. Kartais tinka pirmiau sekstą akordą, po to kvintą akordą. Sekstą akordas būtų taip. Sekstą akordas ir čia blogai yra, taip? Sekstą akordas. Nes sekstą tarp kraštinių garsų ir oktava. Čia yra paralelė slaptosios tos oktavos. Tai dabar norint išvengti to, galima būtų pirmiausia padaryti kvintą akordą, paskui jau sekstą akordą. Ne šitaip, bet šitaip. Sol, si, re, sol. Va, mi, sol, do, do. Jau tada šitose akorduose kartais būna ne tik tais platus, ne tik tais siauras išdėstymas, bet ir mišrus. Nes, žiūrėkit, mi, sol, do, do. Alto ir soprano yra oktava, būtent plataus išdėstymo požymis, o tarp tenoro ir alto yra kvarta, siauro išdėstymo požymis. Tai sekstą akorduose susidaro ne tik siauras, ne tik platus, bet ir mišrus išdėstymas. Kvintą akorduose to nebūna, kvart sekstą akorduose irgi šito nebūna. Na vat. Ar turite kokių nors klausimų dėl to, kaip dabar su jais elgtis, štais sekstą akordą? Man šiuo metu. Jeigu ne, tai pagalvokim, reiškia, kad galima kartais jungti ir du sekstą akordus, vieną po kito. Gali būti ant tos pačios sol ir ant tos pačios do. Du sekstą akordai, vienas tonikos, kitas netonikos. Ne? Mi bose, nes yra tonikos sekstą akordas, ir le bose, nes yra subdominantis sekstą akordas. Matot, kiek variantų. Ir sopranas šuoliuoja su kvarto šuoliu, tokiu specialiu. Ir išvengiam vėlgi slaptų kvintų ir oktavų, nes bosas šuoliuoja ir sopranas šuoliuoja priešingą kryptimį. Tai vat galėsite paeksperimentuoti, čia tikrai daugybė, net negalėčiau išvardinti per valandą, ko gero, visų variantų, kiek gali būti sekstakordų ir kvintakordų, ir atvirkščiai, ir vienas su kitu jungimu. Iš tikrųjų, tiek daug iš tikrųjų kūrybinių sprendimų. Dėl to, jeigu jūs visi man, pavyzdžiui, atneštumėt kokį nors namų darbą su harmonizuota giesme ar melodija, nei vienas iš jūsų, tą pačią giesmę, ne visi vienodai, čia kiek žmonių yra, nei vienas iš jūsų nepadarytumėt vienodai. Nei vienas. Nes tiek yra kūrybinių variantų, net žinant tik toniką, subdominantę, dominantę ir jų apvertimus. Jau yra, jūs padarysite kitaip, kažkuriuose vietose sutaps. Bet vėl bus kažkaip kitaip. Mes jau pradedam kalbėti apie tą individualumą, ne, apie tą originalumą stiliaus. Ir vat, po truputį jūs atrasit tą įdomumą, tą spalvingumą harmonijų. Ir kartais jūs pradėsit vertinti labiau vienokį triuką, o kartais labiau kitokį. Ir čia priklausomai nuo jūsų individualiaus skonio, iš tikrųjų, tie įsivystys dalykai. Ar ne? Tai vat, sekstakordai milžiniškai padidina harmonizavimo galimybės ir padeda išvengti kokių nors paralelinių judėjimų, kvintų, oktavų ir leidžia sukurti gražią boso liniją, gražų boso balso judėjimą. Kodėl sakau būtinai boso, o ne tenoro, o ne alto? Todėl, kad tie du viduriniai balsai, tenoras ir altas, yra mažiausiai svarbos muzikoje. Sopranas ir bosas vis tik tais du kraštiniai balsai yra labiausiai tokie reikšmingi. Sopranas kodėl? Todėl, kad tai yra melodija, ne? Ir dažniausiai melodiškai labiausiai išvystomas balsas. Tai jeigu harmonizuojat kažką, pirmas dalykas, kreipkite dėmesį, ar gražiai vystosi melodija, ar turi savo liniją. Bet antras dalykas, pažiūrėkite, ar boso linija yra pakankamai irgi tokia lanksti. Ir sekstakordai, kvartsekstakordai padeda tą daryti iš tikrųjų. Ne tik tai šoliuot iš primos į primą, iš primos į primą, kaip kvintakordai, bet jau mes jau tada galime iš tikrųjų daryti. Tam tikrą tonaciją ir naudojau visus šitos naudingus akordus. Ten nesusilaikiau, aišku, pridėjau truputėlį ir nukreipimų į kitas gražias tonacijas, bet iš tikrųjų tai visai ir nebūtina. Štai koks spalvingas yra mūsų sekstakordų pasaulis.